Taip, prezidentė, sulaukėt pasitikėjimo kolegų, malonu ar ne yra? Be abejo malonu, jeigu keli savo kandidatūrą, visada kažko tikėsi padaryti geriau. Klaidas tas, kurias darėme, o daro visi žmonės, ištaisyti, bet jau bandyti ištaisyti. Ir jeigu eini į startą kaip sportininkas, turi turėti norą ir galimybę nugalėti. Na, šiuo atveju, tarkim, iš dviejų kandidatų nugalėjau aš, pasitikėjimas man, gana ryškus ir tuo aš džiaugiuosi, bet tą priimu kaip ir didelį pareigojimą ateičiai. O tai galėsite toliau ar ne pradėti tos darbus savo? Be abejo, darbų tęsinumas ir federacija išties yra stabili, kryptingai dirbanti ir turime problemų, žinoma, stresinius klausimus ir tas nesiblaškimas, manau, tik tais padarys mūsų darbą efektyvesnį sekančių 4 metų laikotarpyje. Vis tiek, šiek tiek esat apgalvos, kokie patys pirmi svarbiausi darbai naujai kadencijai? Ops, užklupote, buvau susikoncentravęs rinkimams, bet tai, ką vardinau savo pranešime, tai yra maksimaliai kreipti dėmesį į sportininkų meistriškumą, tai yra jų pagalba jiems kelti savo kvalifikaciją kompleksiškai, tai yra apjungti tuos rezervus, kurių turi kartu federacija, savivaldybės, konkurso departamentas, tas pats olimpinis komitetas ir ieškoti, kur mes galėtume kartu padaryti daug geriau negu kiekvienas atskirai. Reikia įsiklausyti daugiau į federaciją, kadangi vis tik tuos keturis metus tarp rinkimų arba tarp olimpinių žaidynių federacija yra tas vedlys, kuris leda visą lengvaatlečių sportininkų šeimą per sėkmes, per nesėkmes, planuoja. Ir jų rolė, federacijų rolė, dirbančių federacijų rolė turėtų būti ženkliai svaresnė, sprendžiant svarbiausius sportinius klausimus ne tik mūsų sportininkų, bet aplamai šalyje. O dabar metų sandūroje įvykęs būtent šitas rinkiminė ta konferencija. Jeigu truputį nutolus nuo to pagalvos apie praėjusius metus, visgi kokie jie buvo Lietuvos lengvos atletikos federacijai būtent? Na, tie pasibaigė 12 metų. Šiaip, jie buvo įvairūs. Jie buvo labai spalvingi, labai daug įvykių. Aš juos pavadinčiau sėkmingais. Iki labai labai sėkmingų trūko tos tikrai sportinės sėkmės, kai du mūsų legendiniai olimpiečiai galėjo užlipti ir buvo verti nugalėtojų pakylos. Jeigu jiems tas būtų pavykę, būčiau sakęs, fantastiški metai, o dabar metai geri.